neatmenamų laikų žvejyba buvo pagrindinis pajūrio gyventojų užsiėmimas. Mažo žvejų valtelės puikiausiai tiko pakrančių vandenims, bet kaip sakoma, kuo toliau miška, kuo toliau jūra, tuo didesnė žuvis. Metams bėgant, žvejų valtelės didėjo, tobulėjo, kol kažkas tarė. O įdomu, kas ten už horizonto? Manau, drąsiai galime teikti, kad pirmieji jūrininkai buvo žvejai. Etnografinė pajūrio žvejo sodyba Klaipėdoje, Kopgalyje, buvo pastatyta 1979 metais pagal 19-20 amžiaus pabaigos Šventosios Palangos apylinkių pajūrio žvejų sodybų pavyzdį. Čia atspindėtas pasiturinčio ūkininko, auginusio gyvulius, dirbusio žemę ir žvejojusio sodybos kompleksas. Gyvenamasis namas, tvartas, klėtis, pirtis, rūsys, rūkykla. Žvejo sodyba puošia kartis, ant kurių žvejas grįžęs į žvejybos džiovindavo tinklus bei ūdas. Ūda – senovinis žvejybos įrankis. Ją sudaro medinė skilstė kabliukams sukabinti ir virvė suvyta iš dvigubo lyno, kanapių, vėliau medvilnės pluošto. Virvės ilgis gali siekti net 400 metrų. Ant jos kas 2 metrus rišamos trumpesnės, apie 50 cm ilgio virvelės su kabliukais. Ūdoje buvo iki 270 metalinių kabliukų. Prieš žvejybą ant kabliukų būdavo suneriamas masalas, supjaustyti smulkių žuvelių gabalėliai. Ūdomis jūroje gaudytos menkės, o kuršių mariose – unguriai. Žvejo šeimynos troba buvo suresta iš rastų ir apkalta medinėmis lentelėmis, stogas dengtas nendrėmis. Iš kiemo patenkama į virtuvę – virenę – su duonkepe krosnimi. Prie menės centre šalia krosnės laikomi būtiniausi virtuviniai įrankiai – rykai. Čia gaminamas maistas. Durys iš virtuvės veda į didžiausią kambarį, kur žvejo šeima miegojo, valgė, priiminėjo svečius. Sodybos šeimininkė turėdavo sparčiai suktis. Reikėdavo ir duoną iškepti, sviestą sumušti, trobesių sutvarkyti, daržus išravėti. Žiemą žvejienė verbdavo siūlus, kuriuos vėliau panaudodavo naujiems šeimos drabužiams, virvių vyjimui, tinklų adimui.